Kaip sako, girdėjau, kad mama ištikusi. Taip, senato. Nu, tai norėčiau paklausti, kaip čia jum vyriškoj draugijoj sekasi. Noriu pasidomėti, ar Karolukui tos žmogiškos šilumos užtenka. Tai, nu, mes kaip šeima bendraujama. Ateik, Karoluką, ant keliukų pas tėtukų pasėdėsi. Ateik, o. Tai kad tėtukai ten ant tavo keliukų jau tavo pilvą sėdė, aš jau ten netilpsiu. Nu, kaip... Šmaikštauja vaikai čia, kai sakoma. Aš tiesiog, žinokit, vis tiek man rūpi kaip moteriai. Nu, kaip jūs čia vyrai be mamos maitinatės ar gerai? Kaip higienos klausimai? Va, apie tų, kai matkagi irgi, nu, motina jo, irgi bijojo, sako, tu nors vaikų išmaudyk kartu. Kiekvienų vakaro aš jį maudau, žinok. Kap matkava? Prausia, Karoliuk, maudau tėtukas tave, tai? Nu taip, maudo, bet mamukas mane truputį geriau maudo, nes tėtukas batukų nenumauna man, kai maudo. Ale, pas musgi speciali vonelė Karolukui yra tokia, su centrifuga. Va, tai jį nieko nereikia, vilna užstata ir paleidė, ale, minkšas užtat kvapnus ir švarus, kas vakarų. Tai jau taip, vaikas kvepia iš tų, aš galvoju, nu kaučiai.